Reforx. Kokį APA7 stiliaus variantą pasirinkti, norint jį koreguoti? Pagal Kauno technologijos universiteto priimtus baigiamųjų rašto darbų reikalavimus, socialinių ir humanitarinių mokslų sričiai yra naudojamas APA7 citavimo stilius. Šį citavimo stilių, kaip ir kitus, nesunkiai galite rasti Reforx programoje, tačiau rašant darbą lietuvių kalba, dažnai reikia šiek tiek pakoreguoti šį stilių. Šioje vaizdo medžiagoje sužinosite, kurį APA7 variantą geriausia pasirinkti, norint atlikti tam tikrus stiliaus pakeitimus. Atsidarykite savo Reforx programos langą, spauskite Create Biography, tuomet pasirinkite Citation Style Editor ir paieškos laukelyje įveskite APA7. Programa siūlo kelis šios stiliaus pasirinkimo variantus pagal tai, ką tiksliai norima keisti. Svarbu pasirinkti tinkamą stiliaus variantą, kad bibliografinėme literatūros sąraše būtų tinkamai išdėstyti visi elementai metaduomenys ir nuorodos į šaltinį būtų suformuotos taisyklingai. Jei nereikalingi jokie stiliaus pakeitimai, vertėtų pasirinkti APA7 Basic No Case Changing, No Title Casing. Šis stiliaus variantas suformuos tikslias nuorodas pagal visus APA7 pirminius reikalavimus, tad jį rekomenduojama rinktis tuomet, kol dar nesate gerai susipažinę su savo citavimo stiliumi. Citavimo stiliaus variantas su fraze No Title Casing suformuos jūsų nuorodas pagal tai, kai buvo išsaugota šaltinio įrašas iš duomenų bazės. Tai reiškia, nebus taikomi jokie didžiųjų ir mažųjų raidžių pakeitimai antraštėje. Šiuo atveju kėlus įrašą nereikės taisyti jo antraštės, nes įkeliami šaltiniai, kurių pavadinime tikriniai daiktavardžiai ir vardai parašyti didžiosiomis raidėmis, išlaikys didžiasias raides ir nebus pakeisti mažosiomis. Jei reikalingi automatiniai šaltinio antraštės pakeitimai, reikėtų rinktis citavimo variantą su fraze Synthesis Casing. Atminkite, kad naudojant šį variantą, tikriniai daiktavardžiai ne visada bus rašomi didžiosiomis raidėmis, gali būti, kad antraštės pavadinimą teks pataisyti. Taip pat turėsite kelis pasirinkimus dėl DOI pateikimo nuorodose. Jei nežinote, kokį citavimo stiliaus variantą rinktis, o jums reikia jį šiek tiek pakoreguoti, rekomenduojame rinktis APA7, No Case Changes, No Title Casing, DOI ir hiperaktyvus saitas. Pasirinkus šį stiliaus variantą galėsite atlikti įvairius pakeitimus tam tikrose įrašo elementuose. Bus išsaugotas originalus įrašo pavadinimas bei tiksliausiai atvaizduotas DOI saitas nuorodose.